Brangus broliai ir seserys Kristuje, Advento metu pamaldžiai keliavome į Betliejų. Ir štai jau esame prie nesuvokiamo savo didybės slėpinio slenksčio. Žinome, kad kažkada Dievas prabilo į žmonės per ugnį, griausmą, degančiame krūme, kitais jo pasirinktais būdais, pranašų lūpomis. Bet dabar visagalis, neregimas, nesuvokiamas, nepasiekiamas Dievas atėjo pas mus pats. Betliejuje, švenčiausiosios motinos rankose, regime kūdikėlį, kuris panoro ateiti į šį pasaulį ir tapti žmogumi tam, kad mes galėtume įžengti pas jį. Išgirdus angelą tariant, nebijokite, štai aš jums skelbiu gerąją naujieną, o paskui dangaus kareivėjas giedant, garbė Dievui aukštybėse, o žemėje ramybė jo mylimiems žmonėms. Visi mylintys Dievą ir laukia jo įsikūnijimo žmonės iš viso širdies su džiaugsmu nutraukia kelionės pagarbę tylą ir laukimo susikaupimą iškilminga giesme. Kristus gimsta, šlovinkime. Kristus iš dangaus, pasitikime. Kažkada šventasis Bazilijus klausė, kągi mums su tavimi daryti, žmogau? Tu neieškojai Dievo, kada jis buvo aukštybėse, bet net kada jis ateina pas tave ir bendrauja per kūną, tu vis tiek jo nepriimi. Taigi priimkime, pasitikime, džiaukimės, pagarbinkime, apkabinkime jį. Kaip apkabinti Kristų? Kaip pasitikti ir priimti jį? Kadagi mes tave matėme? Klausėme kiekvienas iš mūsų Evangelijos žodžiais. Ogi labai paprastai, kaip jis pats mokė. Iš tiesų sakau jums, kiek kartų tai padarėte vienam iš šitų mažiausių mano brolių, man padarėte. O tie mažiausiai, kas laukia meilės, palaikymo, gailestingumo, ištiestos rankos. Apkabinkime tuos, kurie šiandien šalia mūsų. Apkabinkime pabėgėlius nuo karo baisybių. Pasitikime bėgančius nuo persekiojimų. Ištieskime ranką tiems, kas su viltimi žvelgia į mus. Tada bus tikros kalėdos. Tada ne per šventinį šurmulį, o tyliame meilės ir gerų darbų dvelksme patirsime širdies džiugų virpesį. Pas mus atėjo tas, kurio taip laukiame, kurį taip mylime, be kurio tiesiog negalima gyventi. Pas mus atėjo mūsų viešpats, atėjo dieviškoji meilė. Prabėgo dar vieneri rūpesčių kupini, karo aidų griaudžiantys, bet ir viešpaties malonių pažymėti metai. Ypatingai paminėjome pirmojo visuotinio bažnyčios susirinkimo 1700-asias metinės. Apmąstydami savo tikėjimą, su širdies virpesiu tardami tikėjimo išpažinimo žodžius. Duok Dieve, kad skaičiais ir įvairiais skaičiavimais, ekonominiais ir kitais pasiekimais džiaugdamiesi, mes nepamirštume ir dvasinių pasiekimų. Linkiu, kad mes galėtume padėkoti viešpačiui Dievui, jog radome savyje jėgų, noro, atsiliepėme į jo raginimą ir per tuos metus nepamiršome pasidarbuoti siekiant širdies tyrumo, gailestingumo, romumo, o svarbiausia – meilės. Šių dorybių stoka evangelistui Lukui leistų pasakyti ne tik apie Betliejaus apylinkes, bet ir apie mūsų širdis, jog juose nebuvo kūdikėliui vietos. Linkiu, kad būtų. Viena didžiausių Dievo dovanų laikas duotas mūsų išganimui.
Linkiu, kad kiekvienas iš mūsų rastume laiko geriems darbams, rastume laiko maldai, rastume laiko savo artimui. Branginkime kiekvieną minutę, o juk kada prabėga, mes taip norėtume ją susigrąžinti, bet ji nebegrįš. Sveikinu visus krikščionis, visus geros valios žmonės su mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus gimimo iškilme. Sveikinu su artėjančiais naujaisiais metais. Tegul jie bus prasmingi, kupini visokiojopų pasiekimų, dvasinių pergalių, vidinės ramybės ir taikos Ukrainoje. Žvelkime į ateitį, atsiduodami Dievo valiai ir jo maloniai. Darbuokimės, dėkodami už viską. Su šventomis Kalėdomis.